Lukai, sukonstruosiu picą. Niekas Italijoje nebuvo ir tikros picos neragavau, taip kad... Kokią sukonstruosiu, tokia bus gerai. Pirmas dalykas. Mielės. Sausas. Antras dalykas, cukrus. Sausas. Trečias dalykas. Jūtas vanduo. Šlapis. Ketvirtas dalykas. Išmokovai. Palauk, 10 minučių burbuliukų. Palauk, burbuliukų reikia pasiruošti gerai dieną. Tas padažą. Pasipjausti dešos, viską į padažą smaugti. Eiti parduotuvę, nusipirkti sūrio ir saugono. Jėga. Gerai. Radau vieną džiovintą pomidorą, tai jis smulkiau, kažkiek česnakų. Čia pastas. Dabar viską suversiu į čia. Tada dadėsiu, kiek čia liko aliejaus. Tada druskos pamakalosiu ir paliksiu. Burbuliukai pasirodė. Tai dabar laikas. Druskai. Kažkiek. Tai jūs pradėsite skaičiuoti. Bus gerai. O tada miltams. Nežinau, kokie buvo tokius nupirkau. Jėga. Nu, žodžiu, tak prikratai, paskui makalai. Vien makalotų. Davai, išmakalai kažką tai tokio. Turėtų būti paskui tvirtesnė, bet tu man miltai pasibaigė. Na, paskui uždėjau ten plėvelį. Eini į parduotuvę. Plėvelį uždėjau. Einu. Pamiršau saugumą. Ir reikia mokėti sūrio. Tai kol iškils tiesa, žingsniu į parduotuvę. Ir einu į parduotuvę. Labai. Kažkokią sūrę prisirinkė. Kokią nors saugumą. Tada apsipirkęs atgal. Reinu konstruoti. Prisipjausiai dešos. Geriau geresnės ir plonesnės gabaliukas. Bet jau kaip gaunasi, taip gaunasi. Būtinai pasipjausti svagūną. Irgi kaip galima plonesnės. Matogiais autopoliais. Bet plonesnės. Nes kvepia neteisingai, jeigu be svagūnų pica. Turiu truputį dar netikro sūrio, tai ir tą supjaustysiu. Nes per minkštį sudarkoti. Gausiu taip. Dabar, kadangi tešlo pradėjo kilti, reikia užtaisyti viską. Viršus apačia, rankinis ir kažkas panašaus į 200. Dabar laukiu. Vėl. Gerai, manau, kad su tešlo viskas gerai. Savo darbį kočėlą turiu ir sukrapsiu paskirti, kad iš tešlo galima būtų bandau. Plynės toks beveik apvalus. Ne, užskaitysiu. Pasiklyjavo viskas. Vieni parduotuvę dar kartą miltų, jėga. Gerai, nusipirkau miltų, dabar reikia skubiai viską sutaisyti. Gerai, turiu milžinišką blyną. Dabar reikia savo padažą kažkaip uždėti neteisingai. Gerai, tam dėl man turbūt veikia bėgirą. Vienas žodžiu, nuo tavo viską taip išmakaloju, kad viskas būtų raudonai ralijuotų. Nu, padažą išmakaloju taip, tada pasiemi visus svarbiausius dalykus ir... Taip toliau. O, gaunasi taip, tada paėmė kokią stipresnę skonio sūrio. Ir viską dar antrą kartą užpilė. Ir tada visą tai blėką ir laukti. O, ant kepimo popieros geriau blėkui, nes tada nereikia blėkos valyti. Išmokau. Visą naką. Dabar
viską čia turim. Reikia. Nu, uždarom bloką. Nedaug. Nu, dabar viskas taip draugiškai burbuliuoja, tešla pastorėja. Kvepia beprotiškai. Tada reikia iškentėti kokias dar. Bendrai paėmus trūks kokią 10-12 minučių ir viskas. Gerai. O, viskas kaip ir. Šitą pica baigta. Dugnas parudavo. O, iškėpė. Ir dabar reikia kažkaip tai gudrį padaryti. Pjaustu ir kapoju. Vat ir viskas. Skanus. Labai skanus.